Sveiki, aš esu Inga iš Burė Burė. Šiandieną mes velsim tapkes iš islandinių avių vilnos. Iš viso naudosim 200 gramų vilnos, kad būtų greičiau ir paprasčiau sausom rankom, kol mano rankos sausos. Aš 200 gramų vilnos padalinau į 4 dalis ir dabar padarysiu iš jų klojimą. Vilną susidėliojam gabalais, 4 gabalai po 50, kuo gražiau, kuo atidžiau. Ir dabar vilną sušlapinsim, uždėsim ant jos kitus gabalus, sušlapinsim. Šiandieną šlepetes dekoruosim mano mėgstamą medžiagom. Tai yra likučiais, lino likučiais, ar ne? Aš pasirinkau tokias pakankamai ryškias atšviečiančias spalvas. Ir ką aš darysiu, tai tiesiog prisikarpysiu daug smulkių lino gabalėlių. Turim du apveltus tokius klojimus, ar ne? Dabar mums reikia prakirpti skylę ir ištraukti šabloną. Kadangi čia bus tie vadinami kloksai, tokie tapkės aukštesnių priekių, tai mes turim pačią plačiausią vietą. Per šitą vietą padarysime įkirpimą. Atkeliu šitą veltinį nuo šablono. Paimu, prakerpu skylutę ir į vieną pusę maždaug 2 cm ir į kitą pusę maždaug 2 cm. Tada paimu ir ištraukiu šabloną. Viskas, šablonus padedu kitam kartui. Toliau, ką mes darysim, mes suvelsim iki mums reikalingo dydžio. Aš galvoju, kad tai bus dydis 38. Kelintas tiksliai dydis nežinau, nes pirmą kartą bandau šitą vilną, kurią man atsiuntė iš ūkio. Ir kiti reikalingi vėlimui daiktai. Tai yra paprastas guminis kilimėlis ir paprasta bambukinė užuolaida, verdantis vanduo, 1-2 arbatiniai verdančio vandens, alyvuogių muilas ir dar porą tokių aptrineklių vadinamų.
apvėliam iki beveik tokio dydžio kaip mūsų kurpalis, šiek tiek didesnis jis yra, tada reikia iškirpti skylę, kad būtų didesnė, kad mes galėtume įdėti kurpalį. Tai vat, imu vėl savo fiskarso žirklės, darau kirpimą. Tada imsiu kurpalį. Kurpaliai turi būti tokiais išimamais priekiais, tokie vėliumai netinka. Ir įkišam šlepetę. Kaip matot, kai priekis išsiema, šlepetė įsistato pakankamai lengvai. Opa, turime tokį įrankį. Su juo dar galima įstatyti. Kitą irgi įsistatom. Įdedam priekius, pasižiūrim, ar užkūnis geras, įdedam šitaip, pasižiūrim, ar užkūnis geras, tada padedam ir pažiūrim, kiek pagal kitą šlepetę mums dar reikia apkirpti, kad būtų abidvi kuo vienodesnės. Vieną galą apkirpam ir pridedam, pažiūrim ir tada kitą galą dar šiek tiek įkirpam, pridedam ir pažiūrim. Gerai. Taip. Tas vietas, kurias mes nukirpom, turim patrinti muilu ir labai gerai užvelt, kad nesimatytų kirpimas. Jeigu patinka užveltas kirpimas, kai kuriem patinka toks labai aiškus, lygus ir aštrus kirpimas. Arba jeigu yra panaudota skirtingų spalvų sluoksniavimo technika, tai tada tas kraštas būna ypatingai dekoratyvus, neužveltas, tik nukirptas gale. Tai tokiais atvejais irgi galim, tiesiog labai gražiai su aštriom žirklėm iškirpti ir to krašto neužvėlinėti. Visais kitais atvejais kraštą reikėtų užvelti. Tai krašto užvėlimui maždaug 5-10 be tokio intensyvaus darbo. Tada vėl ant kurpalio dedam ir matot, jinai dar biškį didokai yra. Šiek tiek galima paimti, užpilt verdančio vandens. Ir pasimt trinėklį. Ir tada jau aptrint lygiai pagal formą. Ir tol trint ir vėl su trinėkliu, kol jinai sumažės iki mums visiškai reikalingo dydžio, apsitemps aplink kurpalį. Dings visi nelygumai ir pasidarys tokios gražios formos, kokios mums reikia. Nu va, praktiškai ir viskas. Dabar liko tik tais nuimt, išskalaut, išdžiovint ir uždėti jom padus. Viskas.